iškovojom pergalę, bet mintis kitur. Toks, sakyčiau, sunkus periodas komandoj. Ne tai, kad labai daug traumuotų, traumuotas turbūt vienas Lukas, bet nemažai sergančių ir keturi žaidėjai negalėjo šiandien dalyvauti rungtynėse. Ir tas pats Liutauras Lelevičius, kuriam žaidėjom didesnį krūvį, pajuto kojos skausmus, nusiėmė, taip kad turim ribotą rotaciją. Na, kaip ir buvo rašyta, tikimės, kad rytoj jau galbūt grįš tie pirmieji žaidėjai, kurie iškrito, tai yra Karolis ir Tomas Dimša. Taip kad sunkus laikotarpis, kurį komanda turi išgyventi, ir ačiū Dievui, kad šiandien laimėjom ir tokiom gerom rotacinėm minutėm. Labiausiai noris apie Kajų Kublicką paklausti, jo debiutas 23 minutės, gan neblogą įspūdį paliko. Koks jums vaizdas susidarė? Na, tik šįryt sužinojom, kad Mantas dar negalės žaisti, kuriam buvo numatę nemažą vaidmenį. Ir jis tik pats sužinojo turbūt prieš piet, kad žais šiandien. Ta, ką norėjom, tą gavom. Jisai atėmė nuo lyderių 23 minutės, su juo neprasmegom ir netgi išėmė pliusą. Čia rungtynių pabaigoje žaidė Krivas ketvirtų numerių, Kevanau trečių numerių. Čia kažkokia idėja, ar tai, kad tiesiog žaidėjai nėra perimetro linijoje ir čia už tokios situacijos ir ateitie nelabai galim tikėtis tokio penkito matyti? Čia labiau reagavom, kad norėjom laukėt. Patys matėt mūsų tvarkaraštį, 4 rungtynės per 7 dienas, dabar laukia 2 rungtynės, 2 savaitė, ir norėjom nuo lyderių nuimti minutes ir palikti juos šviežesnius tai 2 savaitė. Ir, na, su 2 dideliais man visai patiko, jie visai gerai žaidė, viens kitą gerai jautė ir gana tvarkingai žaidė komandą planuotai polė, nebuvo daug improvizacijų ir išėjom netgi pliusą. Ir rytoj, sako, tikitės, kad grįš Lukošiūnas su Dimšiai treniruotės, bet rytoj jau ir skrydys į Belgradą. Ar tai reiškia, kad Brazdeikis su Kalniečiu neskrys su komanda? Ne, jie kol kas dar nepasveikia, kiek pagal daktaro informaciją. Ir optimistiškiausias variantas, kad jie prisijungs jau antrose rungtynėse namie. Ir pats esate futbolo fanas ir neblogas žaidėjas, kiek girdėjau. Čempionate Marokas toliau uždarinėjo kosmosą, ar galima pritaikyti būtų jų pavyzdį Žalgiriui kovose Eurolygoje? Nes jų treneris pavadino, kad tai yra Rokis Balboa čempionato. Man patiko jų komanda, kaunasi prie savo žiūrovų, galima taip sakyti, kad jie kaip šeimininkų komanda, bet manau, kad jos sustabdys mano mėgstamiausią komandą Prancūzijos rinktinė Le Bleu. Viskas aišku, ką palaikote čempionate? Nuo seno, kadangi turiu nemažai ryšių su prancūzais, taip kad ir mėgstu ir palaikau šitą rinktinę. Šiandien matėsi, kad mūsų komanda nebuvo geroj kondicijoje, gal, sakyčiau, fiziškai ryškiai nusileidome, nes aišku, ten sirgome, ten porą treniruočių, bet nesame geroj fizinėje kondicijoje. O antra, tai norint šiandien, kad būtumėm buvę žaidime, tai turėjom paprasčiausiai išnaudoti savo šansus. O tie šansai tai paprasti, mesti baudas, pramintam 9, kokius 2 ar 3 kartus, gar 2 iš eilės, įmesti iš pokrepšio, gal pramintam kokius 5 kartus. Čia manau, kokį mes praradom savo, apie 15 taškų. Tai tiek maždaug. Pirma rungtynių pusė buvo tokia gan apylygė, bet trečiam kelinį Žalgiris perėmė iniciatyvą. Kiek tai buvo galbūt jūsų kažkokios tai problemėlės, kiek Žalgiris jungė aukštesnę pavarą? Aš nežinau, tos problemėlės tokios ir buvo, kad sakau, fiziškai nesijautėm gerai. Kažkur mes žaidėm blogai, gal kokias porą atakų, blogai sužaidžiam, paskui vėl stojame savo žaidimą. Blogai vėl sužaidžiam po atakų, vėl savo žaidimą stojam, bet tas blogai sužaidžiam, tai ir buvo tie momentai, kai kurie, kur nesustojam gal ant savo ten situacijų, ir paprasčiausiai mes prametėm, sakau, iš pokrepšio, ir plius dar metikai šiai nieko neįmetė, kur irgi savo metimus įsimetėm, bet ir Šaulys berods 5-0, ir Alenas berods, jau pamėluot gal 3 iš 10. Iš 10 3 metimai, nu čia
čia ne jų taiklumas, ne jų rezultatyvumas. Sakau, su Žalgiriu, kad būtų žaidime, tai savo šansus išnaudoti kažkiek tai metikai turėtų geriau pataikyti, o šiaip, nu, šiandien kiek galėjom, tiek kovojom. Adrijos lyga šiandien paskelbė, kad Dustinas Veras keliasi į Skopjės komandą, ar čia tiesa? Taip, tiesa, pasibuvo išėjimas šiuo momentu, sutarėmės jo pasinaudojo. Tai turbūt ieškosit kažko į jo vietą? Tai mes ieškom nuo sezono pradžios vis kažko, bet kol kas ieškojimo procese.